Tikriausiai jau ir anksčiau esate girdėję žodį šventas, ar bent jau giedoja apie tai kokią giesmę bažnyčioje ar panašiai. Daugumai žmonių šventas dažniausiai reiškia moralinę prasme gerą asmenį. Taigi išeitų, kad Dievas yra šventas, nes moralinę prasme yra tobulas. Iš dalies teisingai. Tačiau Biblijoje šventumas turi platesnę, gilesnę reikšmę. Dievas tas žodis apibūdina kaip galingą, kuriančią visatos jėgą. Jis yra vienintelė būtybė, turinti galę sukurti pasaulį, kupina grožio, alsuojantį gyvybę. Taigi tokie gebėjimai daro Dievą labai išskirtinį, unikalų, o tokia iš tiesų ir yra žodžio šventas reikšmė. Kad būtų lengviau suprasti Dievo šventumą, pavyzdžiui, imkime Saulę. Saulė yra unikali, na bent jau Saulės sistemoje. Ji labai galinga. Ji mūsų planetoje klestinčios gyvybės šaltinis. Taigi galima sakyti, kad Saulė šventa. Pasitelkime tą metaforą toliau. Tarkim, kad visa zona aplinkui Saulę irgi yra šventa. Taip, nes kuo arčiau Saulės, tuo karščiau. Taigi, kaip matote, toji jos galia ir gerumas, skatinantis gyvybę mūsų planetoje, tuo pačiu yra ir pavojingi. Saulė, jei per daug prie jos priartėsi, supleškins tave. Panašiai yra ir su Dievu. Turime tą jo šventumo paradoksą. Jei esi netyras, jo artumas tau kelia grėsmę. Ir ne todėl, kad jis būtų blogas, bet kaip tik. Todėl, kad jis toks geras. Pirmą kartą Biblijoje tą Dievo šventumo paradoksą aptinkame pasakojime apie Mozę ir degantį krūmą. Dievas liepia Mozei nusijauti nuo kojų apavą, nes vieta, kur jisai stovi, šventa žemė. Mozė užsidengia veidą iš baimės, o Dievas sako, daugiau nesiartink. Mozė to nepakeltų. Štai koks intensyvus Dievo šventumas. Apie tą jo stiprumą plačiau kalbama pasakojime apie Izraelio šventyklą. Tai buvo Dievo buvimo centras, o pagrindinė Dievo artumo vieta buvo laikoma patalpa vadinama šventų švenčiausiaja. Ten Dievo artumas buvo stipriausias. Ar būtum eilinis izraelitas gyvenęs kur nors tame krašte netoli šventyklos, ar kunigas dirbęs pačioje šventykloje, ten priartėdavai prie Dievo buvimo, jo švento artumo, o tai būdavo pavojinga. Prasti popieriai. Tai ką žmogui daryti? Biblija pateikia tokį sprendimą. Žmogus turi būti tyras. Turi galvoje moraliai tyras. Tai nėra taip jau lengva suvokti. Tačiau Biblija labai daug kalba apie kitokio pobūdžio tyrumą, ritualinį švarumą. Tai tokia būsena, kai atsiskiri nuo viso, kas susijęs su mirtimi. Pavyzdžiui, nesilieti prie ligos paveiktos odos, ar negyvėlio, ar net tam tikrų kūno skysčių. Visa tai padaro tave nešvarų, sutepa. Beje, ritualinis susitepimas nebūtinai reiškia nuodėmingumą. Tiesiog negerai elgtis lengvabūdiškai ir pasirodyti Dievo artume nešvariam. Štai kodėl Dievas izraelitams davė labai aiškius punktus, kad jie žinotų, kada žmogus yra netyras. Nurodymus, kaip apsivalyti, kad taptų tyri ir galėtų vėl užeiti šventyklon. Ar apie tai pasakoja kunigų knyga? Taip, ir ne tik ji. Ta mintis plėtojama toliau. Vėliau šventajame rašte skaitome labai įdomų pasakojimą apie pranašą vardu Izaijas. Jis regi viziją, mato save stovint šventykloje pačiame Dievo artume, paklaikęs iš baimės. Taip, nes juk taisyklės žino, suvokia, kad jam tenai ne vieta, jis bijo būti sunaikintas. O būtybė, tekste vadinama serafu, nieko sau keista būtybė. Serafas priskrenda prie Izaijo, laikydamas rankoje žėruojančią žariją, paliečia jam burną ir ištaria keistus žodžius. Tavo kaltė panaikinta ir tavo nuodėmė nuvalyta. Vadinasi, toji žėruojanti žarija kažkaip apvalo Izaiją. Taip, išties stebėtina, nes paprastai, jei palieti ką nors netyro, tai tas netyrumas persiduoda tau, tu susitepi. Bet čia matome visiškai naują dalyką – žėruojančią žariją, labai šventą ir tyrą daiktą, kuris paliečia Izaiją ir perduoda savo tyrumą jam. Izaijo Dievo šventumas visai nesunaikina, veikiau pranašas šventumo pakeičiamas, tai bent pasekmės. Ta pati idėja plėtojama toliau. Šį kartą pasakojame apie kitą pranašą – Ezechielį. Jis regi viziją, mato save stovinti šventykloje, iš jos veržiasi vanduo. Tas vanduo vėliau virsta galingesnė srove, dar vėliau gilia upe, kuri šniokšdama leidžiasi tekėti per dykumą. Kur tik įprateka, ten sužaliuoja medžiai, tada ji įteka į negyvąją jūrą. Viskas atgyja. Vadinasi, užuot pirmiau apsivalius ir tik tuomet ėjus į šventyklą, gali būti kitaip. Dievo šventumas atplūsta iš šventyklos, viską apvalo ir sugražina gyvybę. Ką tai reiškia? Mes nežinom, kol nesutinkame žmogaus vardu Jėzus. Jis tvirtina išpildęs visas tas senovinės vizijas, tačiau stebėtinai kitaip, visai naujai. Jėzus vaikščiojo ir lietė žmonės, kurie buvo laikomi netyrais, nešvariais.
tokius, kurie sirgo odos lygomis, moterį, kuriai buvo lėtinis kraujavimas, netgi mirusius. Kai jis paliesdavo juos, manytum, kad jų netyrumas turėdavo persiduoti jam. Tačiau taip nenutiko, priešingai. Jėzaus tyrumas persiduodavo jiems ir jis išgydydavo jų pasiligojusius kūnus. Jėzus yra tarsi toji žėruojanti žarija iš Izaijo vizijos. Taip, be to Jėzus tvirtino esąs paties Dievo šventumo įsikūnijimas. Jis ir jo pasiekėjai tai Dievo šventikla. Per juos šventas Dievo artumas išplis pasaulyje, atnešdamas gyvybę, išgydymą ir viltį. Kaip tik todėl savo sekėjams Jėzus ir sako, kad iš jų vidaus plūs gyvojo vandens versmės. Čia ta pasakojimo dalis, kurioje jau matome save. Tačiau kur link viskas veda? Paskutiniai Biblijos puslapiai, paskutinė vizija, piešianti Dievo šventumo paveikslą. Šį kartą regėjimą mato Jonas. Jo vizijoje matome visiškai atnaujintą pasaulį. Visa žemė tapusi Dievo šventikla. Tenai iš Dievo artumo teka ir Ezechielio matytoji upė, kuri užlieja visą kūriniją ir pašalina bet kokią nešvarą, viskam sugražindama gyvybę. Tikime, kad Biblija yra vienas išsamus pasakojimas. Atskiruose filmukuose ir parodome, kad pagrindinės temos išlieka nuo pat pradžios iki pabaigos. Taip pat kūrime filmukus apie kiekvieną atskirą Biblijos knygą, apie jos turinį, struktūrą, žanrą. Esame nepelno organizacija, tad mums praverstų ir jūsų parama, kad galėtume sukurti kuo daugiau tokių filmukų. Jei norite prisidėti, prisiregistruokite mūsų svetainėje, kurios adresą matote ekrane. Aukštos raiškos filmukus galite nemokamai parsisiųsti iš mūsų svetainės. Juos galite rodyti savo bažnyčioje ar namų grupelėje. Dar yra studijų ir diskusijų gairės. Visa medžiaga yra visiškai nemokama. Apsilankykite adresu nurodytu ekrane. Išvertė Rūta Rušinskienė, įgarsino Rimas Macevičius.